Jo, vienas paspaudimas, viena šiukšlė dėžė ekrane, bet kodėl krūtiniai vis tiek tiek daug svorio. Žiūrim. Ekrano šviesa vidurį nakties grožia akis, skaitau seną žinutės, kol tyla aplinkui belsis. Labas kaip tu, myliu, iki rytojus. Dabar tie žodžiai kaip svetimi, lyg kito rytojus nebūtų buvę. Nykštis lista per stiklą dalet ir viskas dingsta nuotraukos, kuriuose juokiamės į juodas kulė krenta galerija. Tuščia lyg niekad tavęs ten nebuvo, bet kodėl širdis dabar jaučiasi kaip po mūšio sugriuvus. Lengva ištrinti nuotraukas, išvalyt pokalbius visus, bet pabandyk ištrinti iš galvos tuos bendrus kelius. Prisiminimai tai ne failai, jų neišmesi į šiukšliną. Jie kaip seni randai, kurie po odą giliai gyvoja. Ištrinti nuotraukas, išvalyt pokalbius visus, bet pabandyk ištrinti iš galvos tuos bendrus kelius. Prisiminimai tai ne failai, jų neišmesi į šiukšliną. Jie kaip seni randai, kurie po odą giliai voja. Galiu blokuoti numerį, ištrinti tave iš draugų, bet kaip ištrinti kvapą, kai einu pro šalį gatvių. Kaip ištrinti dainą, kurią kartu dainavom garsiai. Prisiminimai grįžta banga, kai mažiausiai to lauki. Telefonas švarus, jokių įrodymų, jokio pėdsako, bet atmintis tai kalėjimas, kuriame raktą pamečiau. Sakai laikas gydo galbūt, bet laikas ir primena, kad lengviausiai ištrinti, kas matosi, o ne tai, kas gyvena. Ištrinta, bet vis dar čia. Kiekvienam sapne, kiekvienam žingsnyje. Lengva rankai, sunku širdžiai.